Gerą pavakarį Delfi televizijos žiūrovai, saulėtą sekmadienį mes jūs kviečiame į Aukštaitijos sostinę. Cido arena jūsų ekranuose, Panevėžio Lietkabelis namų arenoje. Tatyvių perdavimų trečią, ši komanda atlieka daugiau. Opa, iš viršaus Gytis Masiulis ir jie pralaimi. Manulė Komo, atviras perdavimas, Vaičiūnas susideda savo. Naudingumo balą iš karto dunė. Lekomas. Puikiai gynyboje Gabrielius Maldūnas, kada paskutinį kartą matėte, kad nefiksavo prieš Gytį Masiulį. Digbe, iš viršaus, Tomas Digbe, buvo laisvas prie 30. Dar viena belgo klaida. Ir taip pat perimtas kamuolys. Va taip nusprendė sužais Manuelio Komas, antrasis jo tolimas metimas. Domarkui atšoka kamuolys, antrieji šansai, Lekomas! Iki galo išmaudytas Justinas Jogminas. Lipės į medį. Gabrieliaus Maldūno labai gražus puskablis. Puikus, puikus solo. Pasidalinta kamuoliu su laisvais komandos draugais, ką padarė dabar Tomas Digbe. Sušinskas iš toli pataiko, Mindaugas Sušinskas. Pacevičius nespėjęs su Paulim Valinsku. Jautė Lietkabelio lyderis, kad gali žaisti iki galo su Martinu Pacevičiu. Valinskas Dimša su Valinsku. Paulius Valinskas įmas iniciatyvą, eina vabą. Gerai krepšį. Čia Digbe, gražus, dvižingsnis Tomas Digbe. Čia jau. Kalaidzakis Gagičius iš viršaus, puikus graiko reidas, dar gražiai. Sušinskas. Plačiai. Lekomas, laisvas, pataiko iš toli Manu Lekomas. Įmė kamuolį, bet dabar bus laisvesnis. Gagičius iš eigos, puikiai, 2-2. Panevėžio. Iš karto kamuolio Gabrielius Maldūnas. Netiduotas kamuolys jam, Lipkevičius iš toli pataiko. Ir kamuolys perimtas. Čia buvo keli pasirinkimai, atakuoti iš karto iš tolimo nuotolio. Ar žaisti iš po krepšio, ką gynyboje išdaryti. Tik atsikrato kamuolių, Sušinskas laisvas iš toli pataiko. Neturi sprendimo, mes iš toli. Lekomas gauna stogą nuo Gabrieliaus Maldūno, mes žaidžiame pratesimą turi. Vargsta Manu Lekomas. Visgi įveikia dabar Gabrielių Maldūną. Lietkabelio kapitonas. Vinalesas iki galo įveikia Mindaugą Sušinską ir vėl. Per ketverias rungtynes abie ekipos pasidalino po pergalę, tačiau tai neturės jokios įtakos turnyro lentelėje. Lietkabelis tampa 87-79. Toks yra galutinis šių rungtynių rezultatas. Sveikinimai Panevėžio komandai ir jos fanams. Su pergalė užuojo Tamantui Šerniui, ekipa tikrai žaidė gerai.